Onazi. Vėl siunčia kamuolį kraštą Marko Karamarko. Ir pavyksta pratęsti ataką su Tadičiumi. Josipo Tadičius. Verbickas. Dabar jau perdėmas į kairę. Ugo Videmonui. Tikrai pavojinga situacija. Videmonas prieš Floro. Ir įvartis. Įvartis. Uždaro perdėmą Tomislavas Kišas. Sėkminga žalgiriečių kombinacija. Videmonas Kišas vėlgi parodo savo klasę. Videmonui, kai sukuriamo situacijo žaisti vienas prieš vieną, jis yra pavojingas kaip Elvelto. Sudalyvavo čia, aišku, ir Verbickas, jo indėlis taip pat buvo ryškus, ir Karamarko, ir Tadišius visi prisidėjo prie atakos, toks tikras komandinis įvartis. Maršrutizatorius veikia gerai, tai yra iš vieno krašto į kitą, taip ganas taigiai perkeltas kamuolys, ten išsidėstyti tinkamai Panevėžys nespėjo, o... Na, va, čia Floru dengia Videmono dešinė koja, bet Videmonas labai ramiai pasimeta į kairę, atlieka perdavimą ir belieka tik nukreipti kamuolį vartus Tomislavui Kišui, tai jis ir padaro. 1-0, Žalgiris pirmauja, sužaidus šiek tiek daugiau nei pusvalandį. Kišas po pertraukos grįžo į Vilnių, Žalgirio komandą, ir vėlgi rodinėjo, kad